praėję ir šie metai įsirašys į atmintį kaip kovos su pandemija metai. Koronaviruso keliamos grėsmės sveikatai, visuomeniai ir ekonomikai tebejuntamos visame pasaulyje. Bet Lietuvos saugumas priklauso nuo daugybės aspektų, tad pristatome 5 didžiausius iššūkius mūsų valstybei. Didžiausia grėsme mums išlieka represyvus Rusijos režimas, nepaisantis tarptautinių normų ir nesigėdijantis išpolių prieš oponentus. Pagrindinis Rusijos įtakos užsienyje išlaikymo ir sklaidos įrankis yra karinė galia, aktyviai demonstruojama netoli rytinių NATO sienų. Pavyzdžiui, 2021 rugsėjį vyksiantis strateginiai mokymai ZAPAD. Pasitelkiamos ir informacinės bei kibernetinės atakos, šnipinėjimas ir agresyvi istorijos politika, heroizuojanti sovietinę praeitį. Reikšmingiausių politinių įvykių Lietuvos kaimynystėje tapo krizė Baltarusijoje. Po suklastotų prezidento rinkimų Lukašenka nukreipė smurtą į taikiai protestuojančius piliečius ir agresyviai reagavo į Baltarusių pilietinę visuomenę, palaikančią Lietuvos bei kitų vakarų valstybių poziciją. Režimas ėmėsi gąsdinimo taktikos, demonstravo karinę jėgą, skelbė atsakomąsias sankcijas, grasino ekonominio poveikio priemonėmis ir vykdė agresyvią žvalgybinę veiklą. Šie veiksmai tiesioginės grėsmės Lietuvai nesukėlė, bet nestabilaus režimo pasirengimas imtis kraštutinių veiksmų kuria įtampą regione. Grėsmė Lietuvos saugumui kelia ir veikti pradėjusi nesaugi Baltarusijos atominė elektrinė už 50 km nuo Vilniaus. Nuo pat pradžių tai buvo Rusijos kreditais finansuotas projektas, o Baltarusija netmeta galimybės paversti jėgainę Rusijos valstybės korporacijos Rosatom filialu. Tuo metu Kinija domisi investavimui Lietuvos nacionaliniam saugumui svarbius sektorius, ypač IT srityje. Siekdamos laimėti konkursus, kai kurios Kinijos įmonės siūlo nemokamai sumontuoti įrangą mainais į visos sistemos valdymą. Jį perėmus atsirastų palankios sąlygos technologiniai priklausomybei, o tai atviri vartai kibernetinio ir techninio prasiskverbimo operacijoms. Ką pakeitė pandemija? Ji pakeitė aplinką, kurioje gyvename, paaštrino tarptautinius ir šalių vidaus iššūkius. Autoritarinės valstybės pandemiją išnaudojo vidaus kontrolei stiprinti bei įvaizdžiui gerinti. Dauguma demokratinių valstybių pandemijos akivaizdoje buvo linkusios problemas spręsti pavieniui, tačiau globalūs iššūkiai reikalauja globalaus atsako, tad kaip niekad svarbu stiprinti visuomenių atsparumą ir puoselėti partnerystės. Daugiau informacijos www.vsd.lt ir www.kam.lt.